Sveiki, bet CFLKL krepšinio savaitgalis tęsiasi. Pirmenybių lyderis Kauno Žalgiris susitinka su outsideriu Kėdainių Nevėžiu. Optimet sirgalių yra įleidžiami greitesnė Nevėžio taka. Jucikas, perdavimas Pocevičiui, šis iš krašto, trys taškai. Namuose. Ilgas perdavimas ir čia sulėtinta yra Rokas Jokubaitis, du taškai. Gebeno užtvara. Užmetamas kamuolys iš viršaus, Martinas Gebenas. Darau Jokubaitis, tas 5 atkovotų kamuolių statistika, bent jau tokius skaičius turime dabar. Rubitas greitoje atakoje, du taškai ir Jokumas ima kamuolį puolime. Laknis, 3 taškai. Pocevičius, kauna bloką jis iš Porčio. Pocevičius. Klaida. Plojas ir gali iš viršaus labai jau lengvai Nigelis Heisas. Jakūnas Heisų ir čia krepšio. Blaževičius iš viršaus dabar jau užtikrintai du taškai. 30. Tartos skaičius jau nėra toks įspūdingas. Razbadauskas, Pelmonas, Paulius Jakūnas, Lukas Jakavičius, Nigelis Heisas ir Karolis Lukošiūnas. Pelno taškus, susiskyrė su kamuoliu, Lukošiūnas. Bintas kamuolys Lovernų iš viršaus, labai gražu, dėkoju. Kavičius perdavimą Geitui. Vasiliauskas nešoko prieš varžovą ir čia tenka susimokėti baudą. Jucikas. O, būtent dabar šio aukšto ūgio. Dabar jų visi žaidėjai, kurie pasirodė aikštėje, jie surinko taškus. Rafa Luzas ir Gintvainis šiandien nežais, tad apie juos kalbėti neverta. Mila. O! Razbadauskas. Palaikys perdavimas Vasiliauskui. Kamuolys tikslo nepasiekė, bet čia ne kas kitas, o Matas Razbadauskas. Blaževičius iki galo prieš Julių Jūciką. Trys taškai. Karolis Lukošiūnas. Va dabar jau visi pelnė taškus. Ketvirti 23-17. Su, gal ir įmanoma iš aikštės vidurio. Iš aikštės vidurio dar Gebenas paleido kamuolį ir... Bet tokie momentai džiugina krepšinėje.